Good morning, Milda. Good Sveiki, morning. Good morning, Labas team. rytas. sveiki, labas. Okay, Beata is gone. Okay, we can continue. Beata will in just in a few minutes, I suppose. Mhm. So, Milda, what is your problem? Tell us about your situation. Taigi, Milda, papasakok apie savo situaciją ir problemas, kurias nori išspręsti. Tai pirmasis dalykas tai yra mano strigimas moksluose. Mhm. So, I am struggling with my studies. Mhm. Na, yra tarsi jausmas, kad ar kažkas neleistų pabaigti, ar būtų kažkoks tai trukdis su jais. I feel that there is something that stops me from that. Esu ketvirtam kurse, iki kurio šiaip ne taip per 8 metus daėjau. I am in the fourth year, but I had to go here like for 8 years. Ir ištisai išlenda kokia nors dalykai kaip akademinės skolos, įvairūs atsitiktinumai ir nesusipratimai visokie. And I have always some kind of coincidence, and whatever happens that I cannot I'm struggling with exams. Mhm. Net yra buvę kartų, kai turėjau, sakykime, geriausią darbą grupėje, bet vienintelę gavau skolą iš modulio. It also has happened that I had the best paperwork in a group, but still I was not proceeded. I still failed. Ir prie tos pačios temos pridėjus, kad taip panašus dalykas vyksta ir su vairavimo praktikos egzaminą, irgi kokius 3-4 metus bandau išsilaikyti. The same is happening with my driving test. I'm trying to pass that for 3 or 4 years now already. Ir egzaminatoriai ištisai jūs pageria vairavimą ir net stebėsi, kaip gerai kartais, bet vis atsitinka kažkoks keistas dalykas ar klaida ar kokios nors situacijos, kad negali praleisti. And people who are examining me, they compliment me very much that I'm a great driver, but always something strange happens and everyone is very surprised as well. Something for which they cannot pass me. It's like I'm still without driving license. Tai kaip čia būtų su tavo mokslo sritis tokia kelia beviltiškumą, sakyk. So I feel hopeless. Tada būtų antras punktas, sakykim, tai turiu tikus. The second point is that I have tics. Kaip nerviniai raumenų tokie nevalingi judesiai ir jie įvairiose vietose būna ir tiek veide, tiek kūno vietose, rankose. So it's like nervous, involuntary twitching in some different parts of the body, in the face, in the body. Jeigu gerai prisimenu, man atrodo, kad kažkur prasidėjo su studijų pradžia irgi. And if I remember that correctly, it began when I started my studies. Tada norėčiau vieną įvykį kaip ir ištirti. Turėjau keistą kūno, aš taip vadinu, atsijungimą prieš 2-3 mėnesius čia vasaros gale. Also, I had one strange event that I want to investigate. 2 or 3 months ago, I had a strange, some kind of disconnection of the body. Einant gatvę iš pradžių pradėjau kaip ir alpti, pykant pradėjo ir paprašiau, kad pasimtų tiesiog šeimos nariai mane. I started to faint while I was walking down the street,
and I started to feel nauseous, like I'm going to vomit, and I asked my family members to take me. Ir lipus į automobilį pradėjau jaust, kaip nutirpsta iš pradžių galūnės ir po biškį visas kūnas atsijunginėja ir jau net buvo tiesmintis, kad jau viskas. After getting into the car, I felt my whole body like going numb and disconnect, and I actually thought that that's it. How many time ago it happened? Prieš kiek laiko tai buvo? Vasaros gale, tai rugpjūtį kažkada. In the end of summer, August maybe. Now, so this year. Yes. Taip, šiais metais. Ir kai atvežė iki namų, tai šiaip netaip įėjau pro duris ir prasidėjo, kaip, nežinau, panikos, galbūt ataka kažkokia, pradėjo stingt krūtinė ir pradėjau dust ir verkt ir tiesiog jau kojas nebelaikė. So somehow I got through the home door, but I had like a panic attack and my chest was not good and I couldn't breathe normally. Ir kai nunešė mane į lovą, paguldė, tai kaip ir ta visa panika aprimo, bet kūnas vis dar kelias valandas liko nutirpęs. So they carried me to the bed and I fall asleep, but my body remained numb for a few more hours. Did you talk about this with a doctor, for example? Ar kalbėjai apie tai su daktarais? Taip ir ne, mes dar tuo metu, kai tas vyko, pradėjo tikrint pulsą, spaudimą ir tiesiog žiūrėti rodiklius ir viskas tiesiog tobulus rezultatus rodė. No, not really, but when we checked the pressure, pulse, everything showed very perfect results. Okay. Po to sekančią dieną tiesiog kaip nieko atsikėliau ir viskas. And I was normal next day, just like it didn't happen. Ir tada dar vienas punktelis, tai kad pas mane labai būna skausmingos ir sunkios mėnesinės. I have also very painful and heavy menstrual periods. Didžiuliai būna skausmai, stiprus pykinimai, labai didelis išsiekimas ir kartais vėmimai. I have severe pains, nausea, weakness, and sometimes vomiting. Dar vienas dalykas, kurį norėčiau pažiūrėti, yra, kur keistame santykėje esu užstrigus su kaip ir beveik nepažįstamu žmogum. I feel stuck in a strange relationship with a person that I not very much know. Tai čia buvo vaikinas prieš kelis metus, tiesiog dirbame tam pačioj darbovietėj ir iš esmės, galima sakyti, tik iš matymo aš jį žinau. He was just a colleague at a workplace a few years ago. Ir viename iš savo seansų bandžiau išsitirti šitą santykį visą ir kaip ir paaiškėjo, kad mes turėjome istoriją praeitame gyvenime ir tame seanse kaip ir nutraukėm tą ryšį. In one of the regression sessions, I wanted to investigate that, and I found out that we had some history in past life, and in that session, we just disconnected from each other. Bet po seanso vis tiek man nedingo jausmai ir tas visas, nežinau, trauka tam žmogui. Aš atrodo galvoju vos ne kiekvieną dieną, stiprus jausmai jaučiasi jam ir kartais toks keistas dalykas, kad pagalvos apie net kūnas jam kažkaip keistai trūkčiot.
But after the session, I am still having those strong feelings, and I'm still thinking about him all the time, like each day. And I notice that even my body reacts when I'm thinking about him. Ir kaip norėčiau šitas ištirti. Ir tada paskutinis punktas, tai turiu didžiulę neapykantą vyrams. So I want to investigate that. And also the last point is that I have a great hatred for men. Šitą irgi punktą keliose seansuose bandžiau tirtis ir nežinau, jaučiu, kad pati kažkiek kovoju su savim ties to, nes man kaip ir patinka ta neapykanta. Jaučiuosi gal stipresnė ir saugesnė su ja. I had a few regression sessions about that as well, but I feel that I'm like fighting with myself, against myself, because in some way I kind of like that hatred because I feel stronger and safer that way. Bet kita vertus esu tikra, kad priežastis šitos neapykantos tiek mane smugdo ir trukdo, atrodo, pati nesuvokiu iki galo, kiek atjaučiu, kad tai yra tas smarkus smugdymas nuo to, kad norėčiau išsiaiškinti. But on the other hand, I'm sure that the reasons for this, they're dragging me down a lot, like hindering me. And I would very much like to find out and eliminate the causes. That's it. Okay. So, Milda, get a comfortable position. Taigi, Milda, įsitaisy patogiai. Don't you want to lay down? Ar nenorėtum atsigulti, kažkaip atsiremti? Kažkaip dabar pats tas. No, it's fine now. Okay, so close your eyes. Gerai, taigi užmerk akis. You will open your eyes just at the final of this session. Atsimerksi tik seanso pabaigoje. Now I'm going to explain you what we do in the session. Dabar aš paaiškinsiu, ką mes darysime seanse. And my voice and Julia's voice relax you. Mano balsas ir Julijos balsas tave atpalaiduoja. So we talk and you get relaxed. Taigi mes kol kalbėsim, tu vis labiau atsipalaiduosi. Great. For this session, I need short answers. Seansai man reikės trumpų atsakymų. Don't think. Negalvok. Just answer me. Tik atsakyk man. Fast and instinctively, with instinct. Greitai ir instinktyviai. So we have to put down sleeping your rational mind. Taigi turi užmigdyti savo racionalų protą. And we have to wake up your subliminal mind. Ir turim pabudinti tavo pasąmoninį protą. So don't think. Nieko negalvok. Are you thinking about anything? Ar dabar galvoji apie kažką? Great. So now that your mind is blank, let's start. Dabar, kai tavo protas tuščias, galime pradėti. Let's start with a memory. Pradėkim nuo prisiminimo. Okay, I want to go to that moment when you felt down and you didn't have any strength in your body.
Eikime į tą momentą, kai tu nukritai ir neturėjai jokios jėgos savo kūne. When you are here in this moment, tell me, Kai tu būsi tame momente, kai alpai, pasakyk. are you walking on the road? Ar eini gatve? Einu takeliu. Yes, on a pathway. Okay, now I'm going to ask you questions about the situation, and you will answer me at the present time, not in the past, as everything is happening right now. Dabar aš tavęs klausiu apie tą situaciją ir tu man atsakinėsi taip, tarsi tai nebūtų praeityje, bet tai vyktų dabar. Okay, so in this moment, who are you? Who are you with? Gerai, tai dabar su kuo tu esi? Aš su drauge. With my friend. Mhm. Okay. Is it day or night? Ar diena ar naktis? Day. Okay. Diena. And is it a cold or a hot day? Ar ta diena šilta, ar karšta, ar šalta? Šilta gan. Warm. Warm. Okay. So, how is your feeling? Kaip tu jautiesi? Are you fine? Ar tau viskas gerai? Pasimetus. Lost, a bit lost. A bit lost? Why? O kodėl pasimetusi? Jaučiu, kad tiesiog kažkas vyksta su aplinka arba su manimi, nesuprantu kas. I feel that something is happening, but I don't understand what. Okay, so now I want you to block the time. So everything is completely blocked. Gerai, noriu, kad dabar sustabdytum laiką. Viskas visiškai sustoja. Okay, nothing is moved. It's like a picture. Nieks nejuda, tarsi paveikslas. Okay. Is your time blocked? Ar pavyko sustabdyti laiką? Vis pavyko. Ar pavyko sustabdyti laiką? Kaip viskas kaip paveikslas dabar? Talk a little louder, please. Rodė, kad pavyko, bet dabar vėl kažkaip išsiblaškė. Garsiau tik tai kalbė. Aha, so I thought that, yeah, I succeeded to block the time, but now it's again happening something. Okay, the time is blocked, right? The picture is completely blocked. Gerai, laikas pilnai sustabdytas ir paveikslas taip pat sustoja. Yes? Okay. So let's do an exercise. Dabar padarykim pratimą. Now that everything is blocked, time is stopped, get out of your body. Dabar, kai viskas yra visiškai sustoja, išeik iš savo kūno. Okay, tell me from which part of your body are you getting out just to observe yourself. Ir pasakyk, iš kurios kūno vietos tu išeini. Apžiūrėk save. Maždaug iš galinės galvos dalies iš čia. From my head there. Okay, so now you are completely out of your body, just a few meters above it. Dabar tu esi pilnai ne savo kūne, išėjus iš kūno, kelis metrus virš jo. Okay, so which position did you choose to observe yourself? In front of you, behind of you, or just beside? Pažiūrėk dar kartą, kurioje tu esi pozicijoje, ar priešai save, ar virš, ar už savo kūno. Kilusi virš jo. Netiesiai virš, bet
šone virš. Not straight up, but like somewhere here up. Okay, the left side? Ar iš kairės pusės, ar iš dešinės? Dešinės. Right side. Right side, okay. Right side above. So now that you are observing yourself from above, from outside your body, you can see the invisible things too. Dabar, kai tu matai save ne iš savo kūno, matai savo kūną, tai matai ir dalykus, kurių paprastai nesimato. Okay, so observe what is happening when you lose your strength and your body is getting numb. O dabar pasižiūrėk, kas vyksta, ką matai, kai tavo kūnas praranda jėgą ir alpsta. Okay, observe and tell me what you see. Apžiūrėk ir pasakyk, kas matosi. Rodo, kaip būtų. Nežinau, kaip paaiškinti, kažkoks daug elektrinių kažkokių sijų. Nežinau, kaip paaiškinti. I don't know how to explain that, but I see some electric stuff. Okay, so don't think, just tell me what you see. It's very simple. Negalvok, tik sakyk, ką matai. Labai paprasta. Tell me, this electricity, this energy, where does it come from? Sakyk, iš kur ta elektra, ta elektros energija ateina? Nežinau, suprantu. I don't know, I don't understand. Okay, just, do you see this energy, this electricity? O ar matai šitą energiją? Tai, yes. Okay, just tell this electricity, this energy, to stay, to get position in front of you. Gerai, dabar liepk tai elektros energijai užimti poziciją priešais tave. When you see this energy just in front of you, advise me. Ir kai pamatysi šitą energiją priešais save, pasakyk. The energy is moving in front of you. Rodo, kad aš suvokiu, kad jinai prieš mane, bet nematau jos. I think I understand that it's in front of me now, but I cannot see it. Don't worry, you can feel it, it's the same. Viskas gerai, tu gali jausti ją, tai tas pats. How do you feel it? Kaip tu ją jauti? You can touch this energy with your hand. Tell me if this energy is cold or hot. Tu gali paliesti šitą energiją su savo ranka ir pasakyk, ar jinai karšta ar šalta. Rodo, kaip skausminga, kaip brikštim būtų aštri. It's sharp and it's hurting. Okay, and now that you are touching this energy, your subliminal part can read the genetic information. Dabar, kai tu lieti šitą energiją, tavo pasąmoninė dalis gali perskaityti jos genetinę informaciją. So you can see this energy in its original shape. Taigi tu gali pamatyti šitą energiją jos originalioje formoje. I count to 1, 2, 3, and at my 3, you see the shape of this energy. Aš suskaičiuosiu nuo 1 iki 3 ir ties 3 tu pamatysi originalią jos formą. 1, 2, 1, 3. 3. Okay, that's it. Viskas. You are seeing something in front of you. Dabar tu kažką matai priešai save. This shape is higher than you or not.
Ar šita forma yra didesnė negu tu, ar ne? Aukštesnė. Yeah, it's higher. Hmm? Much more higher or just a bit? Ar daug aukštesnė, ar tik šiek tiek? Maždaug dvigubai manęs. It's twice my height. Mm-hmm. How does this shape look like? O kaip šita forma atrodo? Šiaip tiesiog baltos spalvos ištįsusi būtybė. It's a white, tall creature. A teacher? Creature. Some A entity. creature. Okay, a creature. Okay, when you say creature, what kind of creature do you refer? Maybe does it look like an animal, for example? O kokia tai būtybė? Ar panašiai į kokį gyvūną? Forma labiau žmogiška. More human? A human shape? Žmogiška, bet tarsi atrodo, kad būtų žmogiška forma, bet nėra ten veido ar daugiau kažko. So the form is human, but there is no face or anything else. Okay. So now I count 1, 2, 3, and at my 3, you can see him or her on the face, at the face. Dabar aš skaičiuosiu nuo 1 iki 3 ir ties 3 tu pamatysi šitą būtybę su veidu. 1, 2, and 3. Now you can see the face. Dabar tu gali matyti veidą. Okay, so tell me, is it a male face or a female face? Pasakyk, ar tai vyriškas veidas ar moteriškas? Toks kaip būtų biški belytės būtybės, gal kad neutraliu gal labiau vyriška panašu, bet It looks like it's without the gender, but I would say it's more male. More male. Okay. How is the body? Is it dressed up or naked? O kaip kūnas? Ar apsirengęs ar nuogas? nėra jokių drabužių. No clothes. No clothes. Can you see if there is a sex, masculine or feminine sex? Ar matai lytį kūne? Atrodo, kaip belytis būtybė. No, without gender, without sex. Okay. What kind of shape the body is? It's just a human body? Ar tai vis dar atrodo kaip žmogaus kūnas? Toks ištįsęs žmogus galbūt spaustas ir išnutas į viršų. Like a very tall human. A tall human. Okay, just put this human just at the same, no, just taller than you. No so Smaller. tall, smaller, yes. Gerai, dabar sumažink šitą būtybę, kad būtų mažesnė už tave. And he has to reach in your knees. Jis turėtų siekti tavo kelius. So when you see just this creature so small at your knees, tell me. Kai pamatysi jį ties savo keliais, pasakyk. Matau. Yes, I see. Okay, perfect. So, and now as this creature, why he or she is there? Just reached you there. Dabar paklaus šitos būtybės, kodėl jie ar jis yra ten su tavim. Sako, kad aš pati žinau. Bet It aš said- nežinau. It says that I know that myself, but I don't actually know it. Okay, so ask him just his name. What is his name?
Gerai, paklausk jo vardo, koks jo vardas. Kolas. Kolas kažkas. Crawl, Kol. crawl, something Okay. like that. Crawl. Okay. Now tell him, and after that we can change a little the strategy of this game. Tell him where is he from? Gerai, mes netrukus galėsim pakeisti šiek tiek žaidimą šį, bet paklausk jo, iš kur jis yra. Sako, iš kažkur toli net nežinos iš kur. It says somewhere far, far away, you wouldn't know that place. Okay, I want to know the name of this place. Gerai, aš noriu žinoti tos vietos pavadinimą. Žino, kad Harburas. Arburas. Where is this place? Kas tai per vieta? Nesako nieko. Doesn't say anything. Okay, now that we discovered this creature, now let's discover what is doing there with you. Gerai, dabar apžiūrėkime, ką jis ten daro su tavim. Observe yourself always from above, outside your body. Apžiūrėk save iš viršaus, išėjus iš savo kūno. And unblock your time. Ir atblokuok laiką. Now everything is moving again, and you can see exactly what this creator is doing to you. Dabar viskas vėl teka laike, viskas juda ir tu tiksliai matai, ką šita būtybė su tavim daro. Okay, tell me what is happening. Pasakyk, kas vyksta. Nesuprantu, ar krauna į mane kažkokią energiją, ar ima. Bet I'm not sure I understand if it's charging me with some kind of energy or it takes my energy. Okay, do you feel stronger or the opposite? Yeah, without strongness. Aha, o kaip jautiesi? Ar stipriau, ar silpniau? atrodo, kad tiesiog būtų pasikeitusios kažkokios tai kaip sąlygos kūne ar kažkas tokio. Ko mano kūnas tiesiog nepratęs. It feels like some conditions in my body are changed and my body is not used to it. Okay, observe what is doing this creator to your body in this moment. Gerai, o dabar pažiūrėk, kas šitą momente, ką ta būtybė daro tavo kūnui. What do you see? Čia vaizdą. Ką matai? Pamečiau vaizdą. I lost my view. Okay, just tell me if this creator is getting in your body. O dabar pažiūrėk ir pasakyk, ar šita būtybė įeina į tavo kūną? Būtybė atrodo, kad ne lygtais. No, probably not. No, observe when you are at your bed with your body numb, observe this creator where he is it. O toj situacijai, kur buvai lovoje be jėgų, po alpimo, pasižiūrėk,
kur tada buvo ši būtybė, kur ji yra ten. Okay, what you see? Ką matai? Atrodo, kad tiesiog būtų padaręs kažką man kūnu ar pasiemus ir tiesiog nuėjus kažką. Jos nėra tenai prie manęs. It is not there because it made something to my body and left. Okay, so get inside your body Gerai, dabar grįžk į kūną and tell me what he did to you. ir apžiūrėk, ką tau ta būtybė padarė. In which part of your body he did something? Kurioj kūno vietoje jis kažką padarė. Su kažkuria iš bendrų sistemų kūno. Something with some system of a body. System, what? O su sistema kūno? Kažkuria iš bendrų sistemų, kuri kažkaip turi įtakos visam kūnui. Some common system of a body that impacts the whole body. Okay, observe inside your body what part of it touched. Gerai, o kurią kūno vietą jis palietė? Atrodo, kad nugara. What? My back. Your back. Okay. Fine. Okay. Back. Tell me, what kind of problem these things that this creator touched in your body, what problems created in your daily life? O dabar pasižiūrėk ir pasakyk, kokių problemų ši būtybė sukūrė tavo kasdienybei. Be šito įvykio aš jos nematau kitur. I see it only in that accident and I cannot see it somewhere else in my life. Okay, just come here. At the present moment, I'm talking to you right now. Gerai, dabar aš esu čia ir šitą momentą kalbu su tavim. Čia ir dabar. Okay, now call this creator again. Dabar pasikviesk šitą būtybę vėl. Now, at this moment. Dabar į šitą momentą. Okay, the creator is here. You come. Ta būtybė čia, jie atėjo. Where is it? Kur matai ją, kur yra? Priešais mane. In front of me. Okay, tell me if you see some connection between you and him. Pažiūrėk, ar matai kažkokį ryšį tarp savęs ir jo. Atrodo, kaip jisai žiūrėtų į mane kaip kažkokį buvusi eksperimentą ar kažkas tokio. It looks at me like at some kind of past experiment. Best experiment. Okay, observe in your body if you see some connection with him. Gerai, apžiūrėk savo kūną, ar ten yra kažkur ryšys su juo. Atrodo, kad rankų pirštų galai pagalvėlės. Kad turi. The end of my fingers. Okay. Tell me if the problem with your study, with your driving test, is because of him. Pasakyk, ar tavo studijų problemos ir vairavimo testo problemos yra susijusios su juo? Iš dalies. In some way. Okay, tell me which Partly. way. Gerai, o kaip iš dalies, kaip tiksliau? Jaučiu, kad
kažkaip pakeičia mano lauką, ar net nežinau, kad tiesiog nepraeinu pro tam tikrus dalykus, arba kitaip veikia mano, sakykime, norai ar intencijos padaryti kažką, negu turėtų. So this creature changed something in my field, in my aura, and the me wanting to do something, like my needs and my wants, things that I want, they're not working as it's supposed to work. Okay. And tell me if this interference is because a moment. Your tics. Sorry, because your tics is because of this interference. Pasižiūrėk, ar tikai irgi susiję su šita interferencija, su ta būtybė. Tas poveikis to lauko kažkaip susijęs. Yeah, it's because of that field, changed field. Okay. Changed aura. Don't think that because you felt that situation, you told me everything can be started from this time, because maybe just a showing, but this being maybe is with you for time, you know. Nereikėtų galvoti, kad šita būtybė tik dabar šiam kartui pasirodė, jinai galėjo būti su tavimi ilgą laiką kartu. So tell me, what about your menstrual cycle? What about this pain, this vomiting? Is because of this interference or not? Dabar pasižiūrėk, ar tavo menstruacijos skausmingos, tas skausmas, vėmimas, ar susijęs su šita būtybė ar ne? Rodo, kad nėra, kad tiesiogiai sukeltų, bet ten tas visas, nežinau, kaip vadina, tas lauko pakeitimas kažkiek sustiprina, nors nėra tiesiogiai. It's not directly, but the field, the changing of field strengthens that pain and the vomiting. Okay. Observe in your genital area. Get in. Pasižiūrėk dabar savo moteriškų organų sferą, apžiūrėk. So observe if you see something strange in that part. Pasižiūrėk, ar matai kažką keisto ten. Atrodo, jaučiu, kad yra kažkas, bet irgi nematau. I feel that there is something strange, but I cannot see. Okay. No worries. So now let's discover first to work when and how you allowed him to stay in your space. Gerai, viskas gerai. Dabar išsiaiškinkim, kada tu pirmą kartą tai būtybei leidai ateiti tavo erdvę. So now I count 1, 2, 3, and at my 3, you are there at that place, that time when you met this creature for the first time. Dabar aš skaičiuosiu nuo 1 iki 3 ir ties 3 tu būsi nuėjus į tą laiką ir tą vietą, kur šitą būtybę sutikai pirmą kartą. 1, 2, and 3. Where are you, Milda? Kur tu esi, Milda? Su kambaryje kažkokiam. In a room. In a room. How old are you? Kiek tau metų? Kaip 18 ar panašiai. 18 or something around that. Okay, 18. Are you alone? Ar tu viena?
Dabar taip kambarį vieną. Yes. In which room are you? Kokiam tu kambarį? Atrodo, kad ten kaip mano mėgamasis būtų. It looks like it's my bedroom. Okay. Is it day or night? Ar diena ar naktis? Atrodo, toks vakarėjantis metas, kai būna. Evening. Evening. Okay. Tell me, what is the moment in this room when you meet this being? Gerai, o kaip atrodo tas momentas šitam kambarį, kai tu sutinki tą būtybę? Is he in your room? Ar jis tavo kambarį? Aš kažkaip atrodo, kad dėl kažko verkiu. It looks like I'm crying for something. Okay, so you are crying, you are sad, right? Yes. Tau liūdna. Okay, so tell me how this being is coming in your room. O kaip šita būtybė ateina į tavo kambarį? Tiesiog Tiesiog net nelabai suprantu, tiesiog kažkurio momentu atsiranda tenais. Bet nesuprantu, iš kur ateina. I don't understand, it just appears. Okay, it's in your room, right? Taigi jis tavo kambarį, taip? Okay, so now I count 1, 2, 3. Dabar aš skaičiuosiu nuo 1 iki 3. At my 3, Beata will channel this being. Ir ties 3 Beata, tu channelinsi tą būtybę. And your subliminal conversation starts. Ir tavo pasąmoninis pokalbis prasidės. I want to know what is your conversation, your mental conversation with him, when you allow him to stay with you. Aš noriu žinoti, koks tavo pokalbis su juo, kai tu jam leidi pasilikti su tavimi. 1, 2, 3. Aš matau ją. I see her. Nori eiti su manim? Do you want to go with me? You can answer, Milda, if you want. Milda gali atsakyti, jeigu nori. As you are remembering something happened in the past, just tell everything you got in your mind without thinking. Kai tu esi toje atmintyje, tam prisiminime, tiesiog sakyk. Sakai viską, kas ateina į galvą. Tiesiog atrodo, kad jaučiuosi labai būčiau vieniša ar kažkokio nevilty. I feel like I'm hopeless and I'm desperate and very lonely. Ir jaučiu, kad tiesiog ta būtybė, jeigu aš ją kaip suvokiu, tai tiesiog nenoriu eiti su ja, bet tiesiog jaučiuosi mažiau vieniša tada. I don't actually want to go with it, but on the other hand, I want because I feel not so lonely then. Don't touch, don't change anything. Just tell me what is happening. Gerai, nieko nekeis, tik sakyk, kas vyksta. Gera mergaitė. Good girl. Tau bus gerai. It would be good for you. Einam. Let's go.
Aš tau parodysiu daug, kas čia nepamatyta. I will show you a lot that is unseen. Okay, just go forward in time, Milda, and tell me if we go with him or if you let him to stay with you. Gerai, Milda, paeik laiku į priekį ir pasakyk, ar tu leidai jam pasilikti su tavim, ar nueini su juo. Atrodo, kad iš pradžių dar abejojau ir nenorėjau eiti, bet galiausiai įkalbėjau. At first I didn't want to go, but in the end it convinced me, so I went. Okay, so tell me, where do you go with him? Pasakyk, kur nuėjai su juo. Where are you? Atrodo, kad parodė man kitokį vaizdą į pasaulį. It showed me a different view to the world. Mm-hmm. And where are you going? Ir kur tu esi, kur nuėjai? Sako, atrodo, kad esu aukštai ir matau žemę, baltus debesis iš aukštai. It looks like I'm above the earth and I see earth and clouds. Okay, so now, okay, you are with him in the etherical world. Okay, it's okay. But now, tell me, what does he want from you? Tu su juo esi ezoteriniam pasauliu. Pasakyk, ko jis nori iš tavęs. What do you give to him? Ką tu jam duodi? Ką jam atrodo, kaip pasižadėjau. Nelabai atsimenu ką. Okay. I promised him something, but I don't remember what. Okay. So, Kroll, what do you want? What do you want from Milda? Krolai, tai ko tu nori iš Mildos? Jėgos. Strength. Strength? So energy, right? Taigi energijos, taip? Tu vadini tą energiją, tai yra jėga. You call it energy, but it's strength. Strength, no? Okay, so strength. Okay, let's call strength. It's the same. And what kind of energy strength? Because there are various types of energy strength. O kokios būtent jėgos energijos tu nori, nes yra skirtingų jėgų. Do you like Jaunystės. Youth. What? Youth, when you are youth. young. Mm-hmm. Do you like Šviežumas, švarumas. Cleanness. Do you like heat? Do you like heat? What is it? Hate, to hate. Ai, o ar tu mėgsti neapykantą? Taip. Yes. Do you like when Milda is just with men, boys, and she are hitting them? Ar tau patinka, kai Milda nekenčia vaikinų, vyrų? Taip, nes ji čia dalyvauja programoje. Yes, because she is participating in a program here. So kariauja čia. She is fighting, like in a war here. Okay, so you are looking for this energy. Taigi tu ieškai šitos energijos. Yeah. When did you, or
something of you collaborating with you or something like that, and programming her. O kada tu arba kažkas, kas su tavimi dirba kartu, taip užprogramavot ją? Vaikystėje. In a childhood. In childhood. Oh, okay. So what happened the day when she just felt very, very bad and had the body numb for a few hours? O kas jai nutiko, kai jinai labai blogai jautėsi, alpo ir negalėjo atsigauti kelias valandas? Ji pralaimėjo karą čionais. She lost a war in this place here. Ji dalyvavo kovoje ir ji buvo sužeista. She was fighting here and she was injured. Ir mes ją pertvarkėm, perprogravom. So we reprogrammed her. Mm-hmm. And why do you know that guy that she thinks always? Ar tu žinai tą vaikiną, apie kurį jį nuolat galvoja? Taip, ji čia su juo. Yes, she's here with him. Here what? She is here in the war. Jie abu partneriai. They are like partners. A partner. Partner where and when? Jie atlieka užduotį čia. Here she is completing some task with him. Okay, so let's work on this right now. Milda, do you want to delete this esoteric interference with this creator to stay better in your life? Milda, ar tu nori ištrinti, panaikinti šitą ryšį su šia būtybe? Taip. Yes. Yes, okay. Disconnect Beata. Beata, atsijunk. Relax and rest. Atsipalaiduok ir pailsėk. Okay, so Milda, now you have to know that when a being is inside you in your space, is under your control, is under your power. Taigi, Milda, kai būtybė yra su tavimi, yra tavo erdvėje, ji yra tavo galioje. But many times people don't know it, and this power is how they don't have power. Bet daugelis žmonių nežino to ir jie galvoja, kad jie neturi galios. Okay, so it's like a man doesn't know he has money in the bank, so his life is poor because of the ignorance, because he doesn't know. Čia kaip žmogus turintis pinigų banke, tačiau apie juos nežinantis, juos ignoruojantis, jis tiesiog nežino ir gyvena varganą gyvenimą. But when this person discovers the money in her bank, the power inside himself, the life change, and he doesn't depend on anyone. Bet kai žmogus atranda tą sąskaitą banke, tą galią savo, jo gyvenimas pasikeičia visiems laikams, jis nuo nieko nebepriklauso. He doesn't depend on anyone. Okay, so now it's the same thing. You now are discovering that your power and this being inside you is under your will, your power. Taip, nuo nieko nepriklauso. O dabar lygiai tas pats. Tu supranti, kad šita būtybė priklauso, ji yra tavo valioje, ji priklauso tavo galiai. So you can do anything with him. For example, now call him and tell him to stay in front of you. He obey because he's under your power. Taigi gali daryti, ką nori su juo. Pavyzdžiui, dabar pasikviesk jį atsistoti priešais save ir jis tau paklus, nes jis yra tavo galioje. He's right now in front of you. Ar jis priešais tave? Okay, now transform him into a bird, for example. Gerai, dabar transformuok jį į paukštį, pavyzdžiui. Okay, what kind of bird did you transform him? Baltas paukštis tiesiog. Yeah, it's a white bird now. White bird? Okay, now without wings, no wings. Dabar padaryk jį be sparnų. It's a bird without wings. Paukštis be sparnų. Okay,
So tell me, how do you see? What does he do? Taigi sakyk, ką matai ir ką jisai daro. Sako, atrodo, vaikšto kaip balandžiai gatvėje vaikšto, baltas ir tiek. Mhm. So it's just walking, like some birds walking on the street. Okay, so as you know, you can do anything with him. Okay, it's your space. You are Kaip jau, God in your space. kaip jau žinai, tu gali daryti bet ką su juo. Tai yra tavo erdvė ir tu esi Dievas savo erdvėje. So now, if you remove that authorization that you gave him in the past to stay with him, he cannot stay in your space anymore, and he disappears. Dabar jeigu tu atšaukiai, ištrini leidimą jam būti su tavimi, jis nebegali būti tavo erdvėje ir jis išnyksta. So now, when I say 3, you remove any authorization you gave him, he disappears, you destroy him. Dabar, kai aš pasakysiu 3, tu atsiimsi visus leidimus jam būti su tavimi, ištrinsi juos ir jisai dings. Are you ready? Pasiruošus. So 1, 2, 3. destroyed. What do you Sunaikinsi. see, Milda? Ką matai, Milda? Matau dar stovintį, bet nusivylusi. I see it's still standing, but like disappointed. Okay, you have to destroy him. You don't have to see him anymore. Gerai, bet tu turi sunaikinti. Tu jau nebeturi jo matyti daugiau. Turi So panaikinti visus įrašus. you have to remove any permission you gave him, anyone. Visus turi ištrinti leidimus. Visus. Do it. Sunaikink. 1, 2, 3. It doesn't exist anymore. Jis nebeegzistuoja. What do you see now, Milda? Ką dabar matai? Nieko. Nothing. Okay, now when you do something in your present, in your moment, you do this in your timeline, past and your future. When you change the wheel, it happens in every point of the timeline. Kai tu padarai šitą momentą, kažką pakeiti savyje, savo erdvėje, tai keičiasi ir praeityje, ir ateityje lygiai taip pat. So now let's go to observe what happened now in your past, that moment you told me about, you felt your body numb, etc., but with these new esoteric conditions. Gerai, dabar einame apžiūrėti tą situaciją, kai tu alpai ir blogai jauteisi, bet su šiomis naujomis ezoterinėmis sąlygomis. Perfect. Tell me, what do you see now? Puiku, sakyk, ką dabar matai? Tiesiog einu su draugė tavo čiutą keliu. Tiesiog sėkmingai atrodo grįžtu namo. I'm going with my friend through the same pathway, and it looks like I am successfully getting home. Okay, great. So now let's observe your future with these new conditions. Gerai, o dabar apžiūrėkim tavo ateitį su šitom naujom sąlygom. Tell me if in your future you feel your studies stopped, your driving test stopped or not. Pasižiūrėk, ar tau vis dar nesiseka moksluose, ar jau sekasi. Atrodo, kad galiausiai biški. Ne tai, kad pasibaigiu, bet dar kaip ir su gerais vertinimais ir net atrodo, kad iš tų mokslų dar išsivysto daug gerų dalykų toliau. Tiek kontaktai ir panašiai. So I see that it's not that I finished my studies, but I have good grades, and from those studies I get a lot of good things like some contacts and Great. And tell me, what about your tics?
O apžiūrėk, ar dar yra tikų, ar nebe. Kodėl kai dar tikus, dar kartais atrodo, kad būna. I see that sometimes it's still happening. Okay, but it's not a problem. And what about your menstrual cycle when you get it? Gerai, bet tai nėra didelė problema. O kaip su menstruaciniais ciklais? Palyginus su to, kas buvo, tai nieko labai baisaus. Aišku, kažkokie simptomai vyksta, bet nėra kankinantis, sakykime. I see some symptoms, but they are not as hard as it was before. Okay, symptoms are normal, of course. Okay, Tai simptomai kažkokie yra normalu. So Beata, how do you see her now? Beata, o kaip dabar tu matai Mildą? Nu, aš šypsojausi, nes matėsi jį labai šviesoje ir man ėjo atsakymas, kad ji pamirš, ji turi pamiršti, ji užsiims tokia veikla, jai viskas pradės sektis ir ji pamirš tikus. O kai pamirš, tai jie ir dings. Aš gerose vibracijose matau. So I was smiling because I see her in high vibrations and bright, and I see that she will get involved in some pleasure like activities, nice activities, and she would forget about the tics, and when she forgets, they disappear. Okay, and now just to conclude the session, Milda, go there when you've met this guy and you think always. Gerai, Milda, dabar dar prieš pabaigiant seansą, nueik į tą vietą, kur tu pirmą kartą sutikai šitą vaikiną, apie kurį galvoji. Okay, do you see him? Ar matai jį? Yes? No? Oh, Matau. yes. I see. Okay, now I count 1, 2, 3, and you go there at that moment, that place when you met for the first time this guy. Gerai, aš suskaičiuoju 1, 2, 3 ir tu esi tiksliai tame momente, kai pirmą kartą sutikai. 1, 2, and 3. Okay, so where are you, Milda? Kur tu esi? Soda panašu į kažkokį tai gėlių sodą. It looks like a garden of flowers. Okay, how you are male or female? Tu esi vyras ar moteris ten? Moteris. Female. How old are you? Kiek tau metų? Apie 20 atrodo. About 20. 20. Okay, who is him? O kas jis? How old is him? Kiek jam metų? 21. 21. 21. What year is here? O kurie ten yra metai? Žinau, kad kažkur 17 amžius ir Prancūzija. It's 17th century and France. Okay. Which country are you now? France. I see, which country are here? Are there? There in the memory? Yes, in the memory, yes. So it's France. She said. France. I understood France. friends, like friends. Friends. France. Yes, sorry. Okay, so tell me what is happening, Milda. Milda, sorry. Tell me your name there. Gerai, o pasakyk, koks tavo vardas ten? Lietuviškai būtų Emilija, tai ten turbūt Emilija ar kažkas tokio. It's Emilia. Like Emily. Emily. And okay, Emily. So Emily, tell me what is happening. Gerai, Emilija, sakyk, kas ten vyksta? Atrodo, kaip būtų pavasaris ir
Ir vaikščiočiau dar po gamtą, po gėlių laukus ir, kam sudeliai tokie. Mhm. Ir tiesiog jį sutikau. It looks like it's spring and I'm enjoying the nature and the gardens and flower gardens and I meet him. Okay, now go forward in time. Go Gerai. when you are 30. Dabar paeik laiku ir pasižiūrėk, kai tau yra 30. Okay, do you see you with him or not? Ar tu matai save su juo ar ne? Atrodo, kad jam būtų kažkas nutikę. It looks like something happened to him. What happens? O kas jam nutiko? Lygtais, kad žuvo. It looks like he got killed. Yes, killed by who? Kas jį nužudė? Tikriausiai, man atrodo, mūšis buvo ar kažkoks kova ar mūšis. Some kind of fight or war? Okay, but is he your boyfriend or your husband? Maybe. Ar jis buvo tavo vaikinas ar vyras? Turėjom santykius, dar nebuvo apibrėžta niekas, sakykime, oficialiai, bet buvo tarp mūsų santykių. We had a relationship, but it was not official. Like not a husband. Okay, so now he's dead, right? Taigi jis dabar miręs, taip? Okay, how do you feel now? Ir kaip tu jautiesi? Ačiū, labai didžiulis skausmas. I feel pain. Okay, now go forward in time to the day of your death. O dabar paeik į laikų į priekį, į tą vietą, kada tu miršti. How old are you when you die? Kiek tau metų, kai tu miršti ten? 60-70. 60 or 70? 60 or 70? Okay. So, when you die, where do you go? O kai miršti, kur tu eini? Kad vis nueinu į tą vietą, kur susitikom ir kažkaip prieš mirtį irgi tenais nueinu. I go to a place where I met him and before my death I also go there. Okay, so you meet him in this etherical place after your death, right? O ar tu jį sutinki šitoje ezoterinėje erdvėje po to, kai tu miršti? Ačiū, kad tuo metu ne. I feel that no. No? But don't you meet him in this place before to reincarnate on Earth? Bet ar tu ją nesutinki toje erdvėje prieš reinkarnuojantis vėl žemėje? Atrodo, kad apskritai kažkada sutinku, gal ne iš karto numirus. Yeah, in some point I meet him, but not exactly after the death. Okay. Who decided to meet him again in this life, reincarnated, you both? Gerai, o kas nusprendė, kad tu susitiksi jį šitam gyvenime, vėl reinkarnuositės čia abudu? Mes dar buvom kitam gyvenime irgi susitikinęs turbūt. Tiesiog jautėm, kad buvo nebaigti santykiai ir buvome susitikę dar kitą gyvenimą. Ir tame gyvenime susidūrėm. So we had another life together and there we agreed that we would reincarnate together again because we felt
we hadn't had a finished relationship. Okay, so observing your future if you see yourself with this guy. Gerai, apžiūrėk savo ateitį. Ar tu matai save su šitu vyruku? Taip. Yes. Okay, are you happy so? Ar tu su juo laiminga? Labai laiminga, tik yra tas baimė, tokia pasąmoninga, kad bijau vėl prarasti. I feel very happy with him, but I have a fear, the same fear that I would lose him. Well, it's normal inside a relationship, so you know that fear is just an energy. Tai normalu santykiuose, o tu žinai, kad baimė yra tik energija. Tell me in which part of your body this fear is. Pasakyk, kurioje kūno vietoje yra šita baimė. Skaklu kažkur iš čia. Kur? Per krūtinės kaklo kažkur tais. Between my chest and the neck. Okay, recollect all this energy in your chest, neck, and throw it away. Gerai, dabar surink visą šitą energiją iš tos vietos ir išmesk ją. Great. Okay, how do you feel now? Puiku, kaip dabar jautiesi? Daug lengviau. Brighter, easier now. Okay, observe yourself in the future with this guy. Tell me how do you feel, how do you see yourself? Gerai, dabar apžiūrėk savo ateitį su šitu vaikinu ir pažiūrėk, kaip tu jautiesi. Rodo, kad nebelika to viso vienišumo, kuris ir buvo užsilikęs iš kažkur. I feel that I don't have that loneliness anymore. Okay, great. So now you can close the session. Everything is perfect. Dabar viskas puiku, mes galime pabaigti seansą. Now disconnect from anything, anyone. Dabar atsijungit nuo visko ir visų. Now you are here in the present moment. I'm talking to you. Dabar jūs esat šitam momente, čia ir dabar, kur aš su jumis kalbu. Now you feel your body waking up. Jauti savo kūną bundantį, You feel your body stronger, jauti savo kūną stipresnį, lighter, lengvesnį and you feel good. ir tu gerai jautiesi. You feel a very good sensation of happiness inside. Tu jautiesi labai gerą didelį džiaugsmą viduje. You are a very, very happy girl Tu in esi love, labai laiminga mergina meilėje, ready to enjoy your life. pasiruošusi mėgautis gyvenimu. Great. Open your eyes. Puiku, atmerk akis. Good morning. Labas. Happy? Laiminga? Tikrai taip. Of course, yes. Okay. I asked you before to close the recording, etc. If you want to publish this session on internet. Prieš stabdant įrašą paklausiu, ar sutiktum publikuoti seansą internete su veidu užtušuotu? Jeigu užbūrinta, tai taip. Yes, with my blurred face. Sure? Yeah, with the face covered. Sure. You are so beautiful. Oh, sure. Aha, sako gerai, bet tu tokia graži. It's a pity to cover your face. Thank you. Thank you. Thank you. So, no cover it. Sako, gaila būtų uždengti veidą. Tai uždengti vis dėlto ar ne?
I can cover my face if you Paliksiu want. vaikinui tą veidą. Kaip Milda sakai? Paliksiu tam vaikinui veidą. Yeah, I will leave my face to my boyfriend. So now cover it. Okay, great. Okay, thank you very much. I just stopped the recording. Stay there. Gerai, ačiū labai. Stabdau įrašą. Likit čia.